Sveiki, Apolaus Kamulio žiūrovai, ir mes grįžtame po neilgos pertraukos su podcast'u. Šiandien kalbėsime naujojo rubrikoje Už Atlantos ribų, kur kalbėsime apie NBA aktualijas bei pasiruošimo sezoną, nes sezonas startuoja jau spalio 19, tai yra antradienį. Tai yra rytoj, nes podcast'as yra šiandien, o rytoj startuoja NBA. Tai va, tai sveiki visi, su mumis šiandien Titas Skuodas bei Faustas Zaikauskas, tai sveiki. Sveiki, sveiki. Sveiki, malonu sugrįžti. Tai va, tai va, pradedame podcastą, tai ateinantis NBA sezonas lietuviams, Saboniui, Valančiūnui, Brazdeikiui, Sirvydžiui, Kulbokai. Kaip manote, kuris iš jų pasirodys geriausiai, kuris prasčiausiai, kas bus proveržis, galbūt kas parodys biškį geresnį žaidimą negu pernai? Tai taip. Kalbant dėl Domanto Sabonio, tai šią vasarą pasikeitė treneris. Sakyčiau, kad galbūt Domanto Sabonio žaidimo stilių tai nėra geras treneris, tai nėra žmogus, kuris išnaudotų stipresnį Domanto Sabonio žaidimo puses. Todėl galvoju, kad Domantas Sabonis tikrai neturės tokio pačio gerą sezoną, kokį turėjo pernai ar užpraeitai. Kalbant apie Joną Valančiūną, kažkiek irgi kyla abejonių, jeigu Valančiūnas tikrai turės žiauri gerą sezoną, nes jisai žais prie Zajono Williamsono. Valančiūnas turės labiau netgi slinktis prie tritaškio. Nes Zajonas Williamsonas, kaip žinom, yra labiau žaidėjas žaidintis po krepšių, o ne prie tritaškio linijos. Kalbant apie Brazdeikį, nemanau, kad gausiasi labai daug laiko. Aišku, Orlando Magic nebus labai stipri komanda, todėl turbūt jis gausias vadinamasis trečias minutės žaist. Deividas Sirvydis, žinom, kad žaisiai neklystų G lygos komandai, ar aš maišausi. Nežinau, sakau, dėl Deivido Sirvydžio, tai ten prideda, tai ten atleidžia. Tai jo, ten kažkaip labai keista situacija su Sirvydžiu. Tai net klausimas, ar Sirvydis sužais NBA bent vienas rungtynės. O apie Arnoldą Kulboką, galvoju, kad Kulboka galbūt negaus daug šansų, bet kažkiek, manau, gaus pasireikšti minučių. Aš visiškai sutinku su Titu, tikrai man taip pat sutinku, kad Zajonas atėjo į komandą ir turės taip pat sutinku, kad slinkti su štritoškiu, taip jisai žaidžia nugarą, bet aš dėl Sabonio galbūt nežinau, aš manau, kad jisai tikrai turėtų taip pat žaist, bet aš manau, kad jo irgi žaidimas suprasties, nes pasikeitė treneris, tai ir jam taip sutinku su Titu nėra labai patogus. Dar apie Domantą Saboniką reikėtų gal dar paminėti, kad dėl ko irgi galvoju, kad galbūt prastesnis sezonas bus Saboniui, kad vis tiek praeitą sezoną labai buvo daug žaidėjų traumų. Levertas, visi žinom, kad buvo susirgęs vėžių, kas viena labai sunki lyga. Malkomas Brogdonas labai daug sezoną praleido. Tai Domantas Sabonis realiai turėjo vienas ten komandą. Šį sezoną jau nebebus tų traumų ir Saboniui irgi reikės tas rolės pasidalinti su kitais žaidėjais. Aš tai asmeniškai manau, kad Sabonis yra kol kas geriausias Pacers žaidėjas. Pritarčiau, bet taip, ten tokie apylygų žaidėjai. Aš Levertą, Brogdoną ir Sabonį dėčiau vieną lentyną realiai pagal jų žaidimo lygį. Ne, kad ir dėl Kulbokos, aš manau, kad dėl Kulbokos tai tikrai turėtų, jisai gal iš sezono įgoje tikrai turėtų viskas pasireikšti, manau, kad daug šansų negaus, bet o dėl Brazdeikio, taip, jis toks trumpas atkarpėlės, manau, ir o dėl Sirvydžio nežinau, kaip ten su jo taip pat situacija. Jei sužaistų NBA, tai nu, jisai tikrai manau, kad gautų tų minučių ir jam būtų pakankamai. Aš tai asmeniškai manau, jeigu galbant apie Sabonį, tai jisai nesutinku, kad jisai yra prastesnis už, nu, ta prasme, lygų su tais. Aš manau, kad Sabonis tikrai yra geriausias Pacers žaidėjas. Dėl Valančiūno, tai manau, kad jisai, man patinka New Orleans Pelicans komandėlė, kaip jis yra šiais metais, man visai patinka. Aišku, neišlaikytas balas, bet vis tiek, manau, kad, bet manau, kad tikrai New Orleans Pelicans dėl įkrintamųjų gali pakovoti. Galbūt netgi į atkrintamasis. Valančiūnas, manau, bus ne tai, kad jisai, aš manau, kad Zionas Valančiūnas su Valančiūnu sudarys, kodėl yra blogai Valančiūnui, nes matėme žaidimą Sabonio su Valančiūnu rinktinėje.
čia yra tas pats, galima sakyti, beveik. Ir matėme, kad tai nekimba tas žaidimas. Dabar pažiūrėsime, kaip Pacers treneris, o kai New Orleans treneris tai padarys. O dėl Brazdeikio, manau, kad jisai ten gaus po 2 minutės, jeigu ten triuškins ar bus triuškinami. Ir dėl Sirvidžio, manau, kad jis bus G lygoje. Arba net galbūt grįš į Europą čia dar. Nu, nežinau, bet dėl Europos nežinau. O dėl Kulbokas, aš manau, jis bus geriausias lietuvis iš Brazdeikios ir Sirvidžio ir Kulbokas. Tai yra va šitų lietuvių, kurie, manau, pasirodys geriausiai Kulboka. Nes Charlotte Hornets komandoje jam vietos tikrai yra. Aš tai labai tikiuosi, kad Sirvidis sugrįš į Europą. Nu, jis NBA, nu, nežinau, ar galim sakyti, kad gadinas karjerą, bet, nu, kiek čia 2 sezonai galiai negauna žaist. Nu, tikrai Sirvidis turi potencialą, taip neblogų Eurolygos 3-2 numerių vidutinės komandos. Jo, ir dabar pagalvojau, galbūt ne tą patį dabar galėtų Zvezdą paimti, arba va tokios komandos, kurios, manau, kad tikrai galėtų Sirvidį paimti. Aišku, rytė jam vietos jau dabar nėra, kol kas, bet galbūt kitą sezoną ir atsirastų tą Vilniaus rytę, aš tikrai sakau. Tai va, bet sakau, tai va, gerai, einame prie kitos temos, tai prieš sezonės prognozės MVP, besiginantis žaidėjas, labiausia patobulėjos, metų naujokas bei metų treneris. Tai pradedam nuo MVP, kas bus MVP jūsų manimu šio sezono? Išvelgčiau 4-5 kandidatus, kas galėtų tapti. Tai aišku, Luka Dončičius, play-offas atrodo įspūdingai, turėtų vėl tempti Mavericksus, ten sudėtis nieko nepagerėjo, Dončičiui nereikės dalintis kamuolio su kitų žaidėjų. Galvoju, kad Janis Antetokounmpo irgi galėtų tapti MVP po NBA čempionų titulo. Gali būti, kad turės vėl puikų sezoną, Baksai bus, tarkim, pirma vieta rytose, Janis laimės 3 MVP. Kevinas Durantas tas pats, jeigu Kairi Irvingas, tarkim, nežais daug rungtynių dėl to, kad nesiskėpė. Jeigu Hardinas turės kokių problemų, tai Durantas irgi gali vienas ten nesus, jeigu reikės. Polas Džordžas, irgi, kuris šiais metais bus kliperių, toks iškirta viena žvaigždė. Gal dar Kavajus Lenordas? Ne, Kavajus ne, tikrai Kavajus nebus. Jisai 2/3 sezono minimum praleis. Tikrai Kavajus nebus. Titai, 3 taškai, Kavajus Lenordas. Ok, aš tai šiaip, gal dabar iš pradžių Faustas, jeigu pasako, bet pasakyk žmogų, kuris tapti MVP, nes aš jau savo nuomonę susitaręs esu labai anksti. Aš manau, visiškai sutinku su Titu, manau, kad tikrai bus tu MVP Kevinas Durantas. Aš galvoju, kad Luka Dončičius taps. Aš manau, kad Stepanas Kari, manau, taps atėjom laikas sugrįžti, nes Stepanas Kari, pažiūrėkime, skrintamosis žaidė gerai. Ir praeitą sezoną žaidė visai neblogai, dabar kai komandėlė Warriors'ai dar Thompson'as, ten tik tais per kalėdas grįžtam, kažkas tokio jo. Iš pradžių skelbė, kad per kalėdas dabar jau kiek suprantu, kad tik tai sausio vidury. Bet kokia Thompson'o trauma vis dėlto yra rimta, jis ten ką raišius, ten kažkas to tokio, bet tada aš negalvau, kad tokios gali būti traumos ilgos. Praeitą sezoną nežaidė, šį pusę nežais, gal, nu žodžiu. Tai aš manau, kad Stepanas Kari, jisai puikia formą demonstravo praeitą sezoną, manau, kad šį sezoną taps Stepanas Kari, tokį vieną kandidatą. Gerai, dabar labiausiai patobulė, labiausiai besiginantis žaidėjas. Manau, Janis. Galvoju, okay, mano nuomonė labiausiai patobulėjęs gal Jimmy Butleris. Ne, dabar besiginantis. Besiginantis, tai tada būtų besiginantis. Besiginantis, tai nežinau, gal Russell'as Westbrook'as arba Chris'as Paul'as. Manau, kad nu, dėl Vesprugo nežinau, nėra jis kažkoks įspūdingas gynėjas, Krisas Polas gali, bet kažkaip irgi labai bijoju. Aš tai manau, kad galbūt Lebronas Džeimsas tavas besiginantis žaidėjas, kažkaip nežinau. Mano mano tokia, nes nu, tu dabar Džianis, nu aišku, gali, bet sakau, tarp Džianio ir Lebrono. Gerai, dabar labiausiai patobulėjęs žaidėjas, tai jūsų manimu. Tai taip.
labai prieitais metais man patiko, kaip Aaronas Gordonas atrodė Nuggetsuose, kai buvo iškeistas, tai Aaronas Gordonas irgi būtų visai neblogas variantas, bet jeigu reikėtų išskirti vieną žmogų, tai turbūt išskirčiau Patriką Williamsą iš Chicago Bulls. Aš jau pasakiau, nežinau, gal Jimmy Butleris praeitą sezoną, manau, visai net neblogai žaidė. Tai gal ir šį jau per vasarą atliko tos darbus ir gal dar labiau bus patobulėjęs. Mano nuomonė Jimmy Butleris. Aš manau, kad LaMelo Ballas. Taps geriausiai patobulėjęs žaidėjas. Dabar metų naujokas. Titi, kaip manai? Tarp dviejų žmonių realiai čia kova bus, sakyčiau, tarp Houston Rockets naujoko, Jaylino Greeno ir tarp Detroit Pistons naujoko, Keido Cunninghamo, bet pagal tai, ką matau prieš sezoninės rungtynėse, prognozuoju Jaylinui Greenui. Jo, metų naujoko apdovanojimas. Sutinku Jaylinas Greenas. Aš irgi manau, Jaylinas Greenas bus naujojo NBA žvaigždė. Tai va, einame tada prie kito, tada ir pas metų treneris. Kas taps metų treneris, tėtai? Galvoju, kad taps Chicago Bulls treneris. Vis tiek galvoju, kad Bulls pagal tai, ką matau prieš sezoninį, turės puikų reguliarų sezoną ir bus kokia ketvirta, penkta vieta, kas manau bus pakankamai, kad Bulls treneris taptų metų treneris. Lako, Bulls treneris yra tas Billy Donovanas, jo. Aš irgi sutinku, manau. Aš nežinau, aš gal čia optimistas, bet aš sakau, kad Phoenix Suns antrą kartą iš eilės Monty Williamsas. Kaip ir praeitais metais jie neklystų visai buvo. Praeitais metais Tomas Thibodeau iš Knicksų laimėjo. Tai aš sakau, kad Phoenix Suns treneris. O tai ką? Nu, tai va, tai mūsų tokios ir prognozės. Dabar einame prie kitos temos, tai Irvingo ir Simonso situacija, nes jinai girdėjome tokių gandų, kad Benas Simonsas ir Kairi Irvingas gali susimainyti. Irvingas į Filadelfiją, Simonsas į Netsus. Aišku, Netsams tai būtų geriausias, bet tai palauk, bet Irvingas nesiskėpis, tai kokia iš to nauda Filadelfijai? Na, kitais metais turėtų. Supraskim, kad jeigu Irvingas būtų Filadelfijoje, jis galėtų žaisti kažkur 68-69 rungtynės, nes tie įstatymai dėl vakcinų, kad krepšininkai nepasiskėpėja, negali žaisti, yra tik tai New Yorko valstijoje, kur yra Brooklynas, ir yra tik tai Kalifornijoje, kur yra Lakers, Clippers, visi Warriors, Suns, tai šitos komandos Kingsai. Jeigu Irvingas žaistų Sixers, Irvingas galėtų žaisti visas namų rungtynės ten. O kodėl išvykų negalėtų? Išvykų irgi galėtų, išvykų tik tai negalėtų Kalifornijai žaisti ir New Yorko valstijai. Taip, sutinku titai su tavim, akivaizdžiai. Ir, nu, taip, pirmą reikia pasiskėpyti, paskui jau čia Irvingas to padaryti nesugeba, tai irgi kitas reikalas. O šiaip kaip jūs vertinat tą situaciją? Ar jūs palaikote Irvingo išsireiškimą, kad aš turiu religinius įsitikinimus ir aš nesiskėpius, ar galvojat, kad vis tiek reikia pasiskėpyti Irvingui? Čia yra, mano nuomonė, čia yra žmogaus teisė ir tikrai dabar negali sakyti, nors aš esu pasiskėpęs, tačiau prieš nieko pasiskėpęs nieko neturiu, nes tai yra žmonių teisės ir nu, sakau, aš nežinau, Irvingas, manau, kad jeigu jam tokia galimybė būtų važaisti, kaip sakai, Filadelfijoje, tai kam jam tada skėpytis, jeigu jis nenori skėpytis. Tačiau dabar Brooklyn Nets labai susigadino, manau, ir ryšių su Irvingu. Manau, kad labai susigadino ryšių su Irvingu ir Brooklyn Nets, manau, praras Kairį Irvingą. Irvingas jau nenori žaisti. Kiek ir girdėjau, Kevinas Durantas irgi labai supyko Irvingo, nes Kevinas Durantas kiek buvo pasigirdę gandai, kad labai, labai stipriai bandė tikinėt Kairį Irvingą pasiskėpėt, bet Kairį Irvingas vis dėlto atsisakė. O dėl Beno Simonso, nepakalbėjom apie Beno Simonso situaciją, tai Benas Simonsas galvoju, kad bus greičiausiu metu ištreidintas tiesiog, nes jisai ten atrodo Sixers'e nei pats nenori būti, nei patys Sixers'e jo nenori, tai
Abipusis bus. Taip. Tai va. Per vieną situaciją, manau, su tie, kad dabar prastas Lakers pasirodymas draugiškos rungtynėse, matėme jų pasirodymą, prastos rungtynės visos pralaimėtos 6 draugiškos, Russellis Westbrookas tiesiog tragiškas, Jamesas bando tempti, tačiau nieko nepavyksta. Tai apie Lakers suprastą pasirodymą, tai gal plačiau? Aišku, apie draugiškas nereikėtų spręsti, bet mes jau matėm su Kauno Žalgiriu, kokia buvo situacija, visi irgi sakė, kad va, nespręskime draugiškai, bet po to situacija nepagerėjo, tai galvoju, kad Lakerių sezono startas nebus geras. Galbūt vėliau jie įsivažiuos. Nežinau. Anodolo Efesas. Anodolo Efesas bus taip. Nu, mano nuomonė irgi sutinku. Aš nu, pralaimėti su Sakramentam, kai tu jau laikai rungtynės savo rankose ir jas paleidim, čia yra labai apmaudu. Nežinau, labai prastas startas čia yra. Bet nežinau, kai sutinku su Titu, kad nu, į draugiškas rungtynės žiūrėt taip stipriai. Gerai. Draugus, kankinės, sakau, taip stipriai nereikia žiūrėti. Čia biški Faustus turi techninių kliūčių, bet sakau, pritausiu, draugiškas rungtynės čia taip nereikia žiūrėti, bet tas va, draugiškas rungtynės parodo komandos, nu, veida, aišku, tenais drabų būna tos rungtynės nesvarbios, tačiau komanda bando ten visus derinius daryti ir jiems nepasiseka, tai startas sutinku tėtui, kad bus prastas jų, bet jie, manau, įsivažiuos ir yra, einame tada puikus Bulls pasirodymas draugiškas rungtynėse. Imponuoja man Bulls komanda dėl Karnišovo, kaip gražiai ten sutvarkė. O Lauri Markinenas liks Bulls ar ne? Nes ten buvo... Jis jau iškistas. Jis jau iškistas. Tai užmešau jo, į kaveris iškistas tenais. Tai va, o... Bet aš manau, vat, primiršau dėl va šito va ir dabar prisiminiau, vat, ar aš sutinku tai už tai, kad Lauri Markinenas va čia buvo klaida, manau, nes Lauri Markinenas, nu, man jis labai patiko, kaip žaidė Bulsuose. Nežinau, kurie lyškite, gal tai tu plačiau žinai, dėl ko, nes nežinau. Aš jau buvau sakęs dar senesniam pakestę, kad aš buvau daręs su Manturo vidimo apie NBA ir kalbėjom, kodėl Lauri Markinenas lyškite. Tai aš čia turiu labai gerą paaiškinimą. Lauri Markinenas turėjo puikų pirmą sezoną, tą vadinamą rookie sezoną, kur visi jau buvo užsivedę, galvojo, kad Markinenas bus galbūt netgi antras Porzingis, bet tada Markinenas žaidimas su kiekvienu sezonu tiesiog blogėjo, kas yra šiaip labai keista, bet galvoju, kad Karnišovas padarė gerą sprendimą. Kam laikyti žaidėją, iš kurio nesimato progreso? Geriau pasimti va, Derricką Jamesą Jr., kuris yra atletiškas, gali duoti komandai galbūt tokių gerų dėjimų, daugiau tokios, nežinau, emocijos. Šuolio galimybės. Emocijos. Taip, emocijų. Na, manau, sutinku su Titu tikrai ir Bulsai tikrai puikiai. Bulsai laimėjo prieš Memphis krepšininkus ir Zachas Lavinas, man atrodo, kad tuo metu pelnė 31 tašką. Puikiai ir jisai sužaidė. Taip, tai sakau, kad Bulsų komanda mane imponuoja, aš būsiu šį sezoną už Bulsus. Dėl to, kad dėl to, kad ir Karnišovas klube yra jų, bet dėl to, kaip jie puikiai susitvarkė, labai gražiai susitvarkė Bulsai ir tikėkimės, kad Bulsai pasirodys gerai. Gerai, einame tada prie kitos temos, tai trys komandos, kurios gali nustebinti. Tai aš dabar man matau, nu, gal titais, nes aš dvi matau, trečios nematau. Nu, tai mes jau šitam podcast'e labai daug išminėjom, tai Chicago Bulls tikrai galvoju, kad bus ta komanda, kuri gali labai daug žmonių nustebinti ir visai aukštą vietą pasimti rytuose dar kokią komandą. Nu, taip, aš esu Clipperių fanas, aš galbūt šiek tiek pervertinu, bet galvoju, kad Los Angeles Clippers gali irgi vedami Paulo George'o nustebinti daug žmonių šį sezoną. Ir paskutinė komanda, kuri galvoju, gali labai daug žmonių nustebinti, tai yra Houston Rockets, kuri, man atrodo, labai simpatiška, jauna sudėtėlė surinkta, kuri gali netgi pakovoti dėl atkrintamųjų, jeigu viskas sukris. Taip, visiškai sutinku su Titu. Bulsai čia šį sezoną kol kas nuostabus. Biški techninių kliučių turi Faustas. Tai aš pratęsiu, tai aš ir jaunau Buls, tada manau... Nustebins naujo Orleano pelikanai, bei aš manau, kad, nežinau, roketai, bet aš manau, kad galbūt Klivlendas.
Matai, kaip išsiskiria mūsų nuomonė, nes aš jeigu mes čia išskirtume tris komandas, kurios galvoja, kad kaip tik gali labai nuvilti visus NBA fanus, tai aš Pelikanus turbūt dėčiau netgi pirmoji vietoje. Aš tai nemanau, nes Pelikanai mane manau, kad gali nusebinti, nu, ypač to, kad yra ten Valančiūnas, todėl aš gerą nuomonę apie juos susidaręs. Bet aš manau, kad Pelikanai nustebins. O, nu, Roketai irgi gali nustebinti, nes ten prisišūkė tų jaunų žaidėjų, bet aš manau, kad jie nustebins kitą sezoną, ne šį. Tai va, tai va, šiaip manote, ar Roketose bus naujasis James Hardenas atrastas iš tų šaukimų? Negalvoju, kad pasieks Jameso Hardeno lygį, Jaylenas Greenas, bet galvoju, kad Devino Bookerio, Donovano Mitchello lygį tikrai pasieks. Tai va, tada gerai, tada einame prie kitos temos, tai trys komandos nustebinti ir favoritai, dabar trys komandos, kurios gali nuvilt. Jau minėjau Neuljano Pelikans, galvoju, kad gali nuvilt. Kokias dar šiklėčių komandos suskirt. Galvoju, kad New York'o Knicks irgi gali daug žmonių nuvilt, kurie čia visi tos Knicks'us buvo labai iškėlę, bet galvoju, kad irgi gali būti komanda, kuri daug žmonių gali nuvilt. Ir dar viena komanda, kurią galėčiau skirt, tai galbūt būtų dabar reikš tiek pagalvot, bet galvoju, kad galėtų komanda būti Phoenix'o Suns. Manai, galvoju, kad jie gali nuvilt? Taip, aš neįsivaizduoju, kaip Sansai gali tokį patį gerą sezoną, tokį prieitą sezoną. Nu, jam labai daug sukrito dalykų prieitą sezoną, dėl ko jam taip gerai pasisekė. Aš dar manau, kad Pacers'ai gali labai nuvilti. Pacers'ai. Irgi pritarčiau, irgi galvoju apie šitą variantą, bet pasirinkau Sansus. Tikrai gali labai. Gerai, aš tai manau, kad gali nuvilti. Nežinau, jūs galbūt nepritarsit, bet Milwaukee Buck. Aš manau, tipo, palyginu su praeitų sezoną jie gali nuvilti. Nu, aišku, čia ant klaustuko man, bet aš taip asmeniškai manau, kad gali Milwaukee Buck patekti atkrintamasis, bet būti ten 6-7-5. Tada, nu, aišku, čia dar neaišku, tada manau, kad Bostono Celticai. Man asmeniškai Boston Celtics. Aš nežinau, nes man sunku pasakyti, bet aš sakau iš to, ką aš, kaip aš manau ir manau. Tai va, ir taip, pritarėsiu Faustui, Pacers'ai gali nuvilti. Nu, bet Sabonis gal biški mane. Gal Sabonis ten kažką pagerins. Bet va, aš manau taip, Milwaukee Buck, Boston Celtics bei Pacers'ai nuvils. Aišku, Milwaukee Buck nuvils taip, kad ką jie padarė praeitą sezoną. Jie nelaimės titulų ir nepateks, manau, į konferencijų finalus. Manau, taip bus. Gerai, tai einame prie kitos temos. Favoritai kitą sezoną laimėti NBA, tai vai, galbūt po trys komandas. Kitai. Brooklyn Nets. Nesvarbu, bus Irvingas, ar nebus Irvingas, aš jas dadu kaip pagrindinius favoritus laimėti kitą sezoną NBA. Kad ir kaip nemėgčiau Los Angeles Lakers, bet irgi Lakers reikėtų įdėti tarp šitų trijų komandų. Ir jeigu skirt trečią komandą, tai labai daug priklausys nuo Kawhi Leonardo sveikatos, bet Los Angeles Clippers turbūt. Ostai. Aš irgi manau taip sutinku su Titu ir Bulls'ai dar tikrai galėtų visai neblogai sužaisti šį sezoną. Taip, aš, tai va, mano man ir taip, tai yra Brooklyn Nets, Los Angeles Lakers bei Chicago Bulls. Trys variantai. Man Chicago Bulls primena LKL Sibetą. Jonavos Sibet primena man. Palyginus, komanda visiškai nauja ir intriguojanti. Aišku, ten Jordano su Pippeno nėra, tačiau yra komanda. Nu, man labai imponuoja kaip komanda. Tai, manau, va šitie trys variantai. Gerai, ir dabar einame prie tokio ne temos, bet mažo žaidimo. Tai yra mažasis NBA draftas. Tai įsirenkam po startinius penketus ateinačiam NBA sezonui. Tai, tebūnie, aš gausiu paskutinį šaukimą. O pirmą, antrą, gal jūs patys įsipręskit. Aš tebūnie, paskutinį šaukimą gausiu. Tai, Faust, jeigu nori, tu gali pasirinkti ja. Pirmą piką. Tai gerai, mano pikas būtų gynėjo pozicijai Zachas Lavainas. Oho, su pirmu piku. Wow.
Wow. Labai nustebino, labai nustebino. Wow. Aš jėmu Luka Dončičių kaip savo žaidėją. Dabar man bus du, jo, iš karto. Taip, dabar tau du. Tai aš jėmu Stepono Kari bei Kevino Durantą. Dabar vėl mano šūkimas. Aš renkuosi kaip ketvirtą numerį Janį Antetokumbo. Aš renkuosi SG pozicijoje Jamesą Hardeną. Dabar man sunku pasakyti, ar centrą, ar imti, ar atakuojantį gynėją. O dabar neturėtų Faustas du išėlės pikus turėtų su šitą? Po antro raundo viskas. Tai dabar Faustas kaip ir turėtų dar vieną piką turėti, tai tada jau grįžtum. Ai, gerai, tai Faustui, tai dar vieną daryk. Gerai, tai mano ketvirtas numeris Anthony Davisas. Dabar vėl mano šūkimas. Tai aš renkuosi kaip savo centrą Joel Embiidą. Aš jėmu į trečią, ketvirtą poziciją, pas mane bus jėmu LeBroną Jamesą, tai jis bus trečias, o Durantas bus ketvirtas arba keisis, tai LeBronas Jamesas. Faustai, tavo? Centrui liko. Pas mane centras Karl Anthony Towns. Aš kaip savo antrą numerį jėmu Paulą Džordžą. Aš Paulą Džordžą. Aš tada jėmu į centrą. Centras. Aplauk, Džio Embiidą kažkas paėmė? Aš paėmiau kaip savo centrą. Tu paėmėjai savo centrą. Taip ir daug sunku pasakyti, ką man dabar pasirinkti centru, bet tebūnie dabar pas mane eina kaip į centrus, tai ai, tebūnie JV, važiuojam. Man dar noriu pasakyti SF poziciją, man atrodo, liko, aš dar nepasirinkau. Taip, taip, tau liko SF paliko. Tai Chrisas Middletonas. Aha, Middletonas dabar man šaukimas. Aš kaip savo trečią numerį jėmu Jimmy Butler, manau. Wow. Ai, tebūnie. Turėsiu komandos snaiperius. Trae Youngas. Tai viskas, tada, man atrodo, viskas, taip? Taip, viskas. Paimkės komandos, tai iš... Ai, dar davai po trenerį paimam gal. Jo, galim po trenerį, tada tu Edvinai rinkis pirmas trenerį, nes tu paskutinį. Wow. Trenerį. Manau, kad Steve'as Kerr'as padarys be Steve'o Kerr'o karinę karys. Steve'as Kerr'as. Mano treneris. Aš galvoju, kad aš jėmu Sansų trenerį Monty Williamsą. Faustai, tavo treneris? Aš nežinau, mano pasirinkimą pasiėmė. Mano treneris Čikagos Bulls treneris. Billy Donovanas. Billy Donovanas. Taip. Kągi, tai štai tokios komandėlės, tai šiandien greičiausiai dar baigėme, ar dar turite apie temą kažkokių, ne? Ne, kaip ir viskas, manau, kad pačias pagrindinės temas palėtėm. Jo, palėtėm. Tai ačiū su Mišė, buvo nauja rubrika už Atlantos ribų, rytoj startuoja naujasis sezonas, tai žiūrėkite, palaikykite, subscribe'inkite, Paulus Kamuolys, mes jūsų laukiame subscribe'o, nepraleisite nei vieno. Mes esame ir Instagram'e, Facebook'e bei TikTok'e, Instagram'e, Facebook'e gali surasti žemiau, o TikTok'e, Paulus Kamuolys, TikTok parašykite, viskas surasite. Tai ačiū ir iki kitų kartų, iki. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.